žemaitis ir to žemėje gyvenęs ir gyvenantis žmogus. Daug, nu nežinom, kiek tūkstantmečių to veito gyvenęs ir gyvenantis žmogus. Žmogus, žemė, žemaitis, tor veina ir to patį šakį. Ir buvo tokį seną mintis, kad žemaitams reik pasistatyti medenį pilį. Kažką prikelti ant žemaitėje ir kad atsirastų pilis. Nu, tu važinėdavau tai vienur, tai kitur, ta mintis vis gyveno. Ir aš tada dirbau muziejau, sėdu vieną popėt kabinet, atsidaro duris ir jai toks virs energijos. Šukosanų panašį moną. Nu ir prasako, aš turiu mintį statyti pilį. Tai sakau, ir aš sane galvoju, kad reikia statyti pilį. Matot, kad matomai mintis leidamas kažkur anus nenuėjant tep savo bilikor. Nu, tap ir pasirodė Roms Miceiko ir modu pradėjom važinėtais po žemaitėj, iškuodami tam veitas. Aišku, tu veit ir vein ir kita, tai čia paminklos auga neleidžia, tas čia dar kažkas tai. Nu, tas reikalas apgraita nevyko. Bet vis tiek žemaitės ta dvasi buvo palunki tam dalykau ir tą Romą idėją čia. Ir atsirado taip, kad ta pilis buvo pradėtas statyti čia. Aišku, buvo apvezėti tai piliakalnė, dydžia, visa kita, čia daug kitos literatūros pavartyta ir pamastyta. Ir ta veita atsirado čia. Ir šiaip atsirado idealia gero veito. O čia šalia yra tai vykinta žemės tvera ir laukuva. Čia ir be to, kaip mato, čia dar tas kraštovaizdis ir nuostabus į žemaitėjį. Ir ta pilis nebus pakavota kažkur. Ir čia atvažiavis ir palėpis jau iš čia nuo to kalnelį, kad matytis, bet jeigu įpilipsi bokštą, matysias visi čia tai pagrindinė piliakalnė, kad tai ir apie Biržulį Lūksto duburį. Čia ta toj, kaip aš sakau, žemaitėj širdis tas duburys, ir čia ta piliakalnių žeis, kaip karūna, ir apsopusi aukščiausi veita, ir ta Biržulį Lūksto duburį, ir ta pilis atsiranda, kaip tik būtent tam žeidė, ne kur nuo šaly, ne kur nors, kadangi čia Lopaičių piliakalnis visai šalins, ir ta kaip tarš uždės to žeidą piliakalnį. Tai čia yra tokia, nu, kaip sakant, tikra dievų palaiminta veita, kad čia viskas vyksta. Žemaitis visų pirma sažininks, doras ir užsispyręs. Nu, nežinau, ką čia pasakot, nu, va, tai jau tikriausiai visi senai girdėjo ir žino, kad ruošės tą pilį statyti, nu, ir vieną kartą atėjo tą dieną, kada pradėjom. Čia gynybinės sienos fragmentas va pradedamas daryti, paskui bokštus kelsim, statysim visą, gal kažkada išdygs ir visą pilį baigtą. Domios istorija ir kad parodyti, atkreipti žmonės dėmesį, kad domėtos istorija, kad tą žemaitiją, kažkaip tai pateikti, va, geriausias toks dalykas, pilis ir pilį visą sudėti žemaičių kultūrą. Kažkaip kilo ta mintis, prieš kokį 10 metų gal daugiau. Na ir rinkomės žinias, informaciją, dėliojomės, supilėm žemę, reikia, kad žemė sustovėtų. Skaityk, va, 6 metai, kaip supilis piliaklinis, žemė iš tikrųjų sustovėjo ir kol projektus padarė. Mindaugas Zabarauskas, kuris irgi domėjosi ir nuo studentų laikų nuo mokslo, metais su archeologais kasinėjimis dalyvavo ir Kernavės kasinėjas yra. Tai žmogus ir daug informacijos turėjo, nu, va, šiaip taip, sulipdėm tą projektą pirmą dalį. Dar kas iš pažįstamų
dažnai sako, datų tos savo nusisprendimas, sako, neatsisakė, tik laik, nu iš tikrųjų tik žemai, sako, jau tik metus įspyrisi, vis tik daro savo. Nu ką, ta vieta buvo kolūkė, ramė žemė ir gana nedelinga, molis yra. Va, pradėjau, va, įsitvarkiau pelkę, durpės čia buvo kasamos, torpynės, atsirado biržinėlis, atsirado akmenis, piliakalnis atsirado. Čia paėmėm getautiškis piliakalnio, getautiškis piliakalnio modelį, va, išmatavom getautiškis piliakalnį viršūnę ir čia tokias pat supylėm išmelę, tokį pat didumą. Nu, žiūrėjom ir Gintautas Zabielas yra Lietuvos medinės pilis, žiūrėjom pagal jas, kaip kokios buvo, žiūrėjom pagal prūsų, kas paraiškė buvo surinkęs medžiagą pagal prūsų pilis, kokios buvo ten. Ir priėmėm tokią sprendimą, galutinį architektą vis dėlto priėmėm paskutinį sprendimą, kaip turėtų būti, kokia pagal surinktą medžiagą, nes iš tikrųjų nėra ne vienas likusios pilies, kad pagal ką pažiūrėti, bet pagal aprašymus, pagal kryžiuočių tos visus kronikas, ten piešiniukus, susidarėm tokią nuomonę. Pagal archeologinius kasinėjimus, pagal pamatus galima spręsti, o jau viršūnė tai fantazijos reikalas ir įsivaizdavimas, kaip galėjo būti senovė. Iš tikrųjų džiaugiuosi ir dėkingas esu visiems, kas padėjo. Čia vienam niekaip. Žemaičių pilys statybas dvasi musiems gyvenant tuose žemėse didelės senus laikus. Ir kai paskutinis pilis nugriovo, kažkoks pilių statytojas nereikarnavos ir ant suvaikščio iki šių dienelių. Ir dabar galbūt persikūni į Romos kūną Miceikas ir tur atlikti ton prievolį, ko nepadarė anksčiau. Mysliu, kad apilėlį per 3-5 metelius išvys savo gyvastį, taps funkcionali, kaip sakant, ir mes turėsime įgyvendinti viziją, kad būtų žemaičių tautos nama. Kur žmogelė atvykin, senobišką pamatytų, kaip gyvena mūsų protėvė, galėtų pasimokinti kažkokių amatelių, pavaikščiot po menės, prisiliest prie tos gyvos istorijas, nu ir tun dalyką didelę norės, kad jauniems paveizėtų. Ir gal liktų įkvėpiams pasilikti mūsų krašte, pamatyti, kad tas kraštas didelė, didelė gražus yra. Kad didelė, didelė buvo patogus ir malonus gyventi žmogeliams. Ir kad nebūtina reikia būti dideliu ten šito žemės patriotu, o vis dėlto reikia išlikti žmogum, žemaičiu ir iškeravoti tik šnektą, tik aplinką, tik savo kultūrą. Tavo tos pilies statyba būtent galbūt atsirand tokio vietelio, kad ir čia aplinkinėse apylinkėse viešpatavo vikins. Ir jums buvo laba kits vyroks, kaip kunigaikštis, kaip karavats, kaip žmonės mokėjus užvesti. Plius turėkime omeny, kad iš tų žemė, kur dabar čia būdavojam tuntpėlį, iš juoji žmogelė suskirmata pulkas ir pakrovė mongolams krūpas Ukrainos teritorijoje. Niekas negali pasakyti, galbūt iš tose vietose lankės ir buvo kunigaikštis Rinkauts, kuris dvikovo sugebėjo įveikti Čingischano sūnų ir gavo auksą diržą ir auksą kardą, kaip pasaulio valdžios simbolį. Galbūt tose vietose tas karts ir išlikis buvo ilgiausia, kada 1898 ar 94 metelės paskutinis, vienas iš paskutinių kunigaikščių palikonių bėgdams į karaliaučiaus teritorijas prapūlį su kartu su kardu. O gal ant kur nors pelkėsi čia pasikasavojas. O tokie įdomus dalykėlė yra. Nu ir noris, kad ta vis tiek vizija Romui pavyktų įgyvendinti. Kaip tik bebūtų, nu, mes irgi atvira sakant, pinigėlių neturam, mes jau, oi, kaip čia dabar pripilės statybas, tai čia 100 litų gauna. Ir ką pasaka, kad dirbi uždyką, iš karto veizuolą išlepi ant kaktos, kaip tu gali uždyką dirbti. 1000 metų mes vienski tam padėjo. Ir nieks nesuka galvos apie atlygį kažkokią dar ką nors. Vakarė susėsdavo, padainudavo, pašokdavo, gal alučia atsigerdavo. Ir vėl žmogeliai įsiskirsdavo, reiškia, savo rutinus darbus atlikti. Tai ir savaime suprantami dalyką. Ir tas turi ateiti mūsų gyvensim. Mes išliekom dar. Kiek be mumis, be mūčių paskutinius 1000 metų, vis tiek mes išliekom. Nei kryžiuoką nepalaužė, nei švedą nepalaužė, nei maskuolę nepalaužė. Aš didelę džiaugus, kad mumis dar drįst pavadinti pagonėmis. Ir jeigu sen žodį pag, mes paimsime, suprasime jo esmę, pag yra išmintis.
ir pagonis yra išminčia. Ir tos vertybės, o kartas tenka bendrauti su žmonėmis, kurį savis nereklamu, bet ani tur tuos senai žinį dvasiai iškeravojim. Ir ką prisilėt prie nu, kai pasakė, kad didžiausia žmogaus gyvenimo vertybė yra žinias, tai nieko neint pridoriti. Tada žinodam savo kūną, prižiūrėsi, būsi sveiks. Didžiausia gerybė žmogaus gyvenime yra laisvas laiks. Mes atliktam tun pareigą, kur turėtų atlikti kožna žmogelis. Paskutinius trejus metus didelę domius, kas mes esam iš tekar, kaip Žemaitė, kodėl mes būtent tokie esam, mus ten kitą vierę vadin, mužėkų tautą ir tap toliau ir panašia. Vis dėlto mes esam paskutinė pagonis dabartinės Europos teritorijoje. Reiškia, buvom didelę išmintingi. Mus paskutinius palaužė mels. Antras dalykas, man daug knygelių perskaičius, patinka, kad istorinę mes vadinomės samogetą. Ir pasižiūri, kad ant žodė tai reiškia. Ir daini iki to, kad samo yra žemė, a geta normali taut su žvadinėms. Ir senaja gudų kalba, get, reiškia jėga. Ir kai randi aprašuose apie mūsų getų tautą, tokius nu, aprašymus, reiškia gražiuose išvaizdas, mėlinakė, šviesia plaukė, stiprių rankų, tvirtų kojų, pakantų žaizdoms ir nepaisas mertės, nu žinot, praeina pagaugiuką kūnų. Ir pagalvoja apie savo esybį, nu, veizi, kad tokie ir esam. Tie, kurie drąsia, galima ir žemaitišką pasirokūti, kartais ir savo susipirėmą parodyti, kartais ir būti išdedus, į tą dvasę ne tik mumis pakels, pakels į tus pačius lietuvius. Nes yra, jeigu mes užmirštam savo praeitį, mes ateitys nebeturim. Tap kaip indieną neturi ateitys, tap kaip prūsą, vat. Nemėgsta atsėti žemaičių, nu, dėl būdą, dėl kad ir tos kalbos vartosim. Bet sustuokiam, žemaitė išlikėms yra didelis turts, tik patiems žemaitėm, tik patie Lietuva, tik pačiam pasauliu.